Taigi mums reikia 10 merginų, kurios suks ant piršto kamuolius. Ir 10 vaikinukų. Nesakyk, ką darysite, prie kas leis. Gerai, tam tu nepaslaptis. Taigi vaikinai, prašau, 10 savo namus. Anka, merginos kamuolį ant piršto. Laimės tie, kurie ilgiau darys jų jiems duotą užduotį. Vienas, du. Šimtas, bestuburis, interpretacija, Joniškėlis bei klaunas. Eilėraštis škėmos tema balta drobulė. Liko 100 dienų, kol tapsim bestuburiais. Baigsis Laimutės interpretacijos, tačiau niekada netapsim Joniškėlio klounais. Už visą tai dėkojam brangiai auklėtai. Mylim jūs. Okay.
my shit. Šimtas bestubūrių klaunų skyrė auklėtojų šią interpretaciją Joniškėlio klaunai. Nuostabu, tiesiog nuostabu. Jungis klaunas jauniškai kėjojo. Ekstra senso Rodžerį Makvyną, kuris pasakys visą tiesą apie dvyliktokus. Aplodismentai! Yeah.
padarė abrakadabra ir salėje išslapsė keletą kortų. Taigi visi dvyliktokai turite ją surasti. Kas suras daugiausiai, tas ir laimės. Pat išklausykit. Kortas gali būti paslėptas ir pašmolės. Jūs turite, bet gali būti pašmolės. Ištraukite mano kišenės ir rasite magiškų saldainių. Nu gal, reikite turi. Saldainiai. Thank you.
tai ištvermės. Todėl galiausiai apdovanosime visus stipendijus Cirkašimčio dalyvio vardo. Taigi, į sceną atkeliauja pusėtas tačiai. Taigi, kviečiamas Tomą Gelažių. Vykiai visas mūsų duotis užduotis. Gintarą Savicką. Kviečiame Pagydavą Čekauskaitę. Mindūgą Bačianską. Mindūgą Jesilionį. Mantą Žiūrną. Bei Eglę Žvigaitytę. Žandarą.
Cirkašimčio šalies atkeliavo šimto dienų kalendorius. Klaunai mums jį pademonstruos. Prašome įteikti pirmąjį kalendorių mokytojų Vytautui. Kiekvieną dieną turėsite susprogdinti po vieną kalendelį. Kalendelėje rasite palinkėjimą jums. Taigi, skaitykite kiekvieną dieną. Taigi, užbaigėt. Ačiū visi, kad čia susirinkot. Nepabėgit, cirkas nori išvažiuoti. Taigi, atsisveikinti. Karalis, visą gerą sėkmės visiems, gerų akcentų mums.